Sveiki, eteryje Delfi dėmesio centre ir šį vakarą kalbame su Lietuvos Respublikos prezidentu Gitanu Nausėda. Sveiki, ponė prezidente. Sveiki. Vyriausybė sugriežtino karantino sąlygas, įvesta daug naujų ribojimų, situacija kol kas nesikeičia, bet gal dar ir nelaikas. Ar jūs būtumėt už tai, kad situacijai nesikeičiant būtų dar griežtesnės priemonės? Pirmiausia, turiu omeny parlamento galimybę įvesti nepaprastą padėtį ir įvesti dar rimtesnius ribojimus. Aš manau, kad viskas priklausys nuo skaičių. Tikrai situacija tokia, kokia yra dabar, ji yra nepatenkinama. Ir ne tik tai susirgymo skaičius, ne tik tai didėjant įtampą mūsų ligoninėse, ir beje, ne tik tai koronavirusu sergančių pacientų, bet ir dėmesys kitiem pacientams mažėja atitinkamai. Jeigu situacija išlieka tokia, kokia yra dabar ir tos priemonės neduoda reikiamo rezultato, aš manau, mes galime svarstyti ir dar griežtesnis apribojimus priemonės, nes toks ir yra mūsų tikslas. Na, mes tiesiog negalime leisti, esame maža tauta, privalome branginti kiekvieną žmogų ir toks mirtingumo lygis, koks yra šiuo metu, kuris beje jau sklinda ir į kitas amžių grupės. Ir vis daugiau turime savo pažįstamų giminaičių, kurie serga ir serga pakankamai sunkiai su komplikacijomis. Tiesiog visos priemonės privalo būti apsvarstytos ir naudojamos. Gaila, kad praradome nemažai laiko, kol tai tapo visiškai akivaizdu ir šiandien turbūt, na jau tikrai būtų nebepadaru diskutuoti, ar čia mes ne per griežtai, ar mes čia gal dar galėtumėm truputį demokratiškai pasvarstyti. Nebėra laiko, kada svarstyti, reikia daryti tai, ką turėjome daryti gerokai anksčiau. Europos komisija šį kartą imasi lyderystės, bent jau vakcinų platinimo prasme, bet licencijavimo procesas užtruko ir Didžioji Britanija jau skiepija, Jungtinės valstijos jau skiepija, Europa priims prieš pat kalėdas ir tai dar paankstino savaitę sprendimą, jeigu jis bus priimtas. Kuo jūs aiškinat tokį delsimą? Ar čia neefektyvumas? Ne, jokių būdų ne. Ir šitoje vietoje aš norėčiau apginti Europos Sąjungą, elgiasi labai atsakingai. Jungtinė karalystė pasinaudojo skubos tvarka ir beje ta skubos tvarka šiaip jau taikoma vaistams, o ne vakcinai. Na, galbūt savo ruoštu pademonstruodama, kad štai atsiskyrimas nuo Europos Sąjungos nevaduoda kažkokių tai dividendų ir mes galime būti nepriklausomi, pavyzdžiui, paankstindami vakcinavimo terminą. Bet visa tai yra daroma procedūrų trumpinimo, paprastinimo sąskaita. Ir klausimas, ar šitas procedūrų paprastinimas visada išeina į naudą. Turime tam tikrus alergijų atvejus, gali kilti kažkokių komplikacijų, taip kad tie terminai, kurie yra nustatyti autorizavimai, kaip jūs puikiai žinote, jie buvo šiaip jau normaliomis sąlygomis yra gerokai ilgesni. Jie buvo sutrumpinti ir Europos Sąjungoje, bet paliktas tam tikras terminas, per kurį galima atlikti tos darbus, kuriuos reikia atlikti. Ir štai viena savaitė veikiausiai viskas baigsis anksčiau, nes dar praėjusią savaitę mes Europos vadovų taryboje kalbėjome apie gruodžio 29 dienos terminą. Tai buvo paskutinis terminas arba vėliausia data. Jeigu pavyks tai padaryti anksčiau, puiku, reiškia 26 dieną pristatyta vakcina į visas Europos Sąjungos valstybės, 27 dieną mes galime pradėti vakcinuoti pirmuosius mūsų žmonės, tai yra tas grupės, kurios turi būti vakcinuojamos pirmiausiai. Prezidente, turite žinę tiems, kurie neketina ir ragina kitus nesiskiepyti, išvelgdami įvairiausių sąmokslų, čia turbūt neverta visko minėti ir tokiu būdu tų keistų idėjų viešinti, bet ar turit žinę tiems, kurie neketina skiepyti? Na, aš kreipiuosi į visus geros valios protingus žmonės. Tikrai patikėkite, tai nėra joks pasaulinis sąmokslas, kad tikrai liga egzistuoja, kad liga yra labai pavojinga. Ir na, kas turi atsitikti, kad kai kurie mūsų žmonės pagaliau nustotų tikėti tomis sąmokslo teorijomis? Ar jūs norite, kad jūsų artimi žmonės susirgtų taip sunkiai, kad galbūt kiltų realus pavojus jų gyvybei? Ar tokių įrodymų mums reikia, kad mes patikėtumėme tai, kas realybėje tikrai egzistuoja? Tai tikrai kviečiu visus labai atsakingai, labai rimtai žiūrėti į dabartinę situaciją.
naudotis visomis rekomendacijomis, tas, kurias teikia mūsų medikai, kurios yra nustatytos valdžios, bet tai neužkerta jums kelio elgtis dar atsargiau. Jūs galite elgtis dar labiau atsakingai ir tokiu būdu galbūt padarysite geriausią kalėdų dovaną savo artimiems žmonėms, net nešdami lygos į namus arba neperduodami lygos kitam žmogui ir patys nesusirgdami. Tai aš labai tikiuosi, kad mūsų tauta, kuri yra be galo išmintinga, racionali, ir šį kartą naudosis savo tikrai įgimtomis būdo savybėmis ir tikrai pasitiks vakciną, gerai susipažinusi su jos efektyvumu ir naudodamėsi šitomis galimybėmis. Suprantu, kad pačioje pradžioje mes neturėsime to vakcinos kiekio, kurį norėtumėme turėti, neturės jo visos valstybės. Čia vėlgi kyla tam tikrų svarstymų, ar Lietuva kažką netaip padarė, kad gauna tiek mažai vakcinos. Žmonės mylėjai, gauname tiek vakcinos, kiek yra numatyta pagal labai objektyvę formulę, kuri yra susieta su gyventojų skaičiumi. Žinoma, vakcinos gaus daugiau tos valstybės, kuriuose gyventojų skaičius yra 10 kartų didesnis negu mūsų. Bet gaus proporcingai daugiau. Jokių išskirtinių sąlygų nė viena ES valstybė neturės. Taip kad visa kita jau yra mūsų rankose, mes galime ir privalome vakcinuoti kaip galima greičiau, patys nusistatyti vakcinavimo tvarką ir prioritetus. Ir aš galvoju, kad tie prioritetai turbūt bus labai panašus daugelį valstybių, tai yra pirmiausia vakcinuosime mūsų medikus, kurie labiausiai yra ir pažeidžiami ir kartu gali tapti patys lygos platintojais. Na ir žinoma, mūsų seniorus, vyresniuosius žmonės, kuriems šita liga gali turėti labai rimtų pasekmių. Prezidente, kalbėjote prieš tai ir pats apie tai, kad vėluoja Lietuva su sprendimais, daug kas nepadaryta, turbūt neverta grįžti į praeitį, bet kalbant apie naujausius įvykius. Jūs išnaudojote visą numatytą laiką vyriausybės formavimui. Ar nereikėjo paskubėti tam, kad sprendimai būtų priimti greičiau? O kur mes būtumėme nuskubėję? Tai turbūt visi puikiai žinome, kad vyriausybė nėra tvirtinama kaip ministrai. Vyriausybė buvo patvirtinta, tvirtinant vyriausybės programą mūsų Seime ir tai buvo padaryta antradienį. Pirmadienį ant stalo gulė jau prezidento dekretas su visu ministrų kabinetu, neišskiriant ne vieno. Kaip žinote, esant ankstesniems prezidentams, kartais ministrų kabinetai buvo patvirtinami be kai kurių ministrų. Mano atveju visi ministrai iki vieno buvo patvirtinti. Taip, jūs teisus, mes išnaudojame visą laiką, nes nenorėjome, kad šitas procesas būtų butaforinis. Aš galėjau prasukti visus ministrus, atsiprašau, šį išsireiškimą per porą dienų, pakalbėdamas su jais po 15 minučių apie orą, dar apie kai ką kito. Bet mes tai darėme tiek organizuodami jūsų susitikimus su patarėjais, kuriuose buvo išryškinamos svarbiausios problemos, svarbiausi klausimai. Ir tada jau mano pokalbis vėlesnis antrasis su ministrais ir kandidatais į ministrus būdavo tikrai labai dalykiškas, iš anksto labai gerai apgalvotas, suplanuotas. Todėl, jeigu jūs paklausite, ar aš patenkinta šito procesu, aš esu visiškai patenkinta šito procesu ir jo rezultatu. Na, o tas noras mus paskubinti galbūt kilo ir iš to, kad norėta paspausti prezidentą, kad jisai per daug nesiaikštytų, kad jisai patvirtintų tai, kas yra pateikta. Ir žinote, kartais aš žiūriu, kad tai beveik tie patys žmonės, kurie lygiai prieš metus, tiksliau ne prieš metus, o 2019 metų vasarą, mane skatino arba siuntė emisarus torpeduoti beveik visus anos vyriausybės ministrus. Tai kas čia? Čia nedvigubi standartai, kad vienu atveju kalbam apie tai, kad prezidentas turi šluoti viską, o antruoju atveju, kad prezidentas turi kaip notaras dėti antspaudą ant to, kas yra jam pakišama. Dalios Minetaitės, daktarės Dalios Minetaitės neskirimo žemės ūkio ministre galėjo sukelti klausimų, ar nebuvo taip, kad pats kažkieno neskirimas ir buvo jūsų tikslas? Ponios Minetaitės atvejis, aš galėčiau samprotauti štai taip. Puikiai žinome, kad ponia Minetaitė dirba eilę metų šitoje sistemoje, tikrai niekas nebejoja jos išmanimo žemės ūkio sektoriaus, bet pastaruosius 10 metų
ponia Miniotaitė dirba Žemės ūkio ministerijos vadovybėje, būdama kanclerė ir būdama kanclerė prie įvairių ministrų. Ar mus tenkina šiandieninė situacija Žemės ūkyje? Ar mus tenkina situacija, kokie mūsų planai, kokie mūsų strategija dėl mūsų Žemės ūkio tolesnės plėtros? Žaliosios dienotvarkės įgyvendinimo klausimai. Pagaliau socialinės padėties klausimai kaime. Šiandien mes turime tuštėjantį kaimą, mes kalbame apie konkurencingumą ir tai yra be abejonės teisinga, bet kalbėdami vien tik apie konkurencingumą mes greit turėsime tuščius laukus ir praktiškai nebeturėsime savo kaimo. Mes kalbame apie bendrąją žemės ūkio politiką, tiesioginių išmokų didinimą, apie kurį tikrai praėjusiu metu, šių metų viduryje daug kalbėta ir tikrai parvažiavome laimingai iš Briuselio parsivežę didesnės tiesioginės išmokas ir išpildę savo pažadą žemdirbiams. Bet apie jų paskirstimą taip pat turime kalbėti, ar jis bus orientuotas į tuos žemdirbius, kurie ir taip gauna didelės išmokas ir kurie turi didžiulio žemės plotus. Ar vis dėlto mes taikysime tam tikras lubas ir tam tikrą selektyvę politiką? Sunku patikėti, kad jie apie tai neišmanytų. Sakykime taip, aš negavau atsakymų į tuos klausimus, kuriuos jai labai konkrečiai suformulavau. Ir taip, jeigu norite, tai mane šiek tiek nustebino, vėlgi turint omenyje jos profesinės kvalifikacijas. Pone prezidente, o negali būti taip, kad nustatyti Dalios Miniotaitės kompetenciją gali pritrūkti kompetencijos? Visiškai teisingai. Kiekvienoje srityje reikia turėti labai gerą profesinį pasirengimą, kad kelti tuos klausimus, kurie turi būti keliami. Bet tam aš ir turiu patarėjų komandą, kuri tikrai išmano gerai žemės ūkio klausimus ir bent jau klausimus mes tikrai suformulavome labai atsakingai ir labai profesionaliai. Bet ar atsakymai buvo adekvatus klausimams? Aš pasilieku savo spręsti. Pone prezidente, nepaskyrus Dalios Miniotaitės, neįvyko vienas istorinis įvykis. Vyriausybė netapo subalansuota lyčių požiūriu. Ir tai galėjo būti istorinis įvykis Lietuvai. Jūs pats per prezidento rinkimus žadėjote, kad bent trečdalis ministrų turėtų būti moteris, žinom, kuo baigėsi, vienas Sauliaus Skvernelio vyriausybėje te buvo nevyriškos lyties atstovas. Na, sakykime taip, su mano įsikišimu tai galėjo ir jos nebūt. Tai nesijaučiate kaltas dėl to, kad pirmą kartą istorijoje ne tik ministrė pirmininkė būtų, antrą kartą istorijoje ministrė pirmininkė būtų moteris, bet vyriausybė pirmą kartą būtų subalansuota. Gerbiamas Edmundai, mes sukūrėme istoriją kitoje srityje. Lietuvoje turėsime pirmąją generalinę prokurorę moterį. Istorija čia sukurta, bet turbūt ne tokio masto, kokia galėtų būti sukurta. Aš manau, kad niekiek nemenkesnio masto. Tai yra tikrai išskirtinis įvykis ir aš labai tikiuosi, kad mes apskritai galbūt mažiau kalbėsime apie lytį, o pirmiausia kalbėsime apie dalykinės kvalifikacijas, nes man tai buvo esminis dalykas. Aš tikrai, sėdėdamas štai tame kabinete ir kalbėdamas su kandidatais, negalvojau, kiek man čia reikia atmesti vyrų arba moterų, kad turėtumėme kažkokią kvotą ar kažkokią proporciją. Na, tokios minties apskritai nebuvo. Žinoma, visa sprendimų kompetencija susijusi su pandemijos valdymu yra vyriausybės rankose, bet prezidentas, žinoma, galėtų veikti ne tik įstatymų nustatytą tvarką ar konstitucijos, bet ir morališkai. Jūs pats nesvarstote galimybės, tiesiog sėsti į automobilį ir išvažiuoti savaitai po šalies ligoninės, užsidėti skafandrą ir lankyti medikus, ar dėkoti pareigūnams, kurie stovi prie Palangos, ir taip toliau ir panašiai. Tikrai tą svarstome ir darysime tiek, kiek tai nekels pavojų žmonių sveikatai. Tą turime daryti atsakingai, o ne vien tik tai žaisti kažkokius tai viešųjų ryšių žaidimus. Tikrai nuoširdžiai žaviuosi mūsų medikų darbu, nes šie žmonės tiek per pirmąją koronaviruso bangą, tiek per antrąją bangą ypatingai, nes dabar jį dar sunkesnė, dar sudėtingesnė, atlieka tiesiog stebuklus ir daro tuos kasdienybės stebuklus, apie kuriuos galbūt nerašo spauda, bet pareina namo pervargę. Pareina namo atidavę paskutinius energijos likučius ir iš tikrųjų rizikuodami net ir savo sveikatą labai dažnu atveju.
Ketinu kreiptis ateinančią savaitę ir į mūsų mielus žmonės, kad jie na, vis dėlto elgtųsi labai atsakingai ir labai racionaliai ir vis dėlto susilaikytų nuo tų nebūtinų kontaktų, nuo kurių galima susilaikyti. Taip kad visa tai tikrai yra mūsų širdyje ir mes tikrai nuolat bendraujame įvairiais būdais ir su medikais, ir su mūsų vyriausybe, ir su sveikatos ekspertais, kuriuos subūrėme į sveikatos ekspertų grupę. Ko aš labiausiai norėčiau pasiekti, kad vis dėlto na, ne tik tai žodžiais deklaruotumėme pagarbą mokslui, profesijai, bet ir darbais. Ir šitoje vietoje, na, šiek tiek dėja priverstas konstatuoti, kad buvo tokių momentų, kuomet aš pagalvodavau, kad, na, valdžia savo, o ekspertai savo. Tai yra, valdžia galvoja, kad ekspertai yra tartum kažkoks paralelinis traukinys, kuriame vyksta svarstymas, diskusijos, teikiami kažkokie siūlymai, o štai mūsų traukinys važiuoja savo vėžėmis ir galbūt mes atsižvelgsime, per langą pasiklausysime, ką jie ten siūlo, bet veikiausiai važiuosime taip, kaip esame numatę. Tai yra negerai. Ir aš labai tikiuosi, kad šitai naujai vyriausybė vis dėlto pavyks atsisakyti štai šitokio požiūrio ir sveikatos ekspertų rekomendacijos bus ne tik tai rekomendacijos, bet tie pasiūlymai, kurie guls ir į valdžios sprendimus. Esate ekonomistas, prezidentė, kitų metų biudžeto deficitas jau dabar, aišku, bus apie 7%, nes išlaidos, kurios nebuvo įtrauktos, jos yra įtrauktos į projektą, tai sudaro apie 1 milijardą eurų, suprask, 2% bendro vidaus produkto. Ką tai reiškia ir kuo tai gresia? Taip, finansiniu požiūriu arba jeigu mes vertintumėme šį faktą normaliomis aplinkybėmis, tai reikėtų vertinti kaip didelį pavojų finansiniam stabilumui. Tačiau šiandien išgyvename tokius laikus, kuomet dogmatiški sprendimai nebėra patys geriausi sprendimai. Ta labai anksti suvokė ir Europos Sąjunga, kuri sušvelnino visas finansinės disciplinos taisyklės, kadangi puikiai suvokė, kad dabartinėmis sąlygomis reikalauti biudžeto pajamų ir išlaidų balanso arba minimalaus deficito arba valstybės skolos nedidėjimo, na, yra tiesiog neįmanoma, kuomet bendrasis vidaus produktas smunka kai kuriuose valstybėse 5, o kitose galbūt ir 10 ir dar daugiau procentų. Lietuva yra tarptų valstybių, kurias na, ta ekonominė krizė užkabino mažiau, bet nepaisant to, finansinės įtampos tikrai yra didžiulės. Ir tas 7% BVP deficitas, jis gal ir gali atrodyti išoriškai labai bauginantis, bet tai yra turbūt tas minimalus deficitas, kurį mes privalome vis dėlto pasiekti, įdant nesustotų mūsų ekonominis gyvenimas ir galėtumėme teikti tam tikras pagalbos priemonės toms visuomenės grupėms, kurioms pirmiausia reikia teikti. Nepamiršdami ir mūsų socialinių programų, nes mes negalime krizės spręsti dar labiau didindami atotrūkį tarp skirtingų visuomenės grupių ir ypatingai tarp tų, kurios yra labiausiai pažeidžiamos ir taip. Todėl aš traktuoju šitą deficitą kaip priimtiną. Priemonės, kurios yra numatytos pandemijos pasekmėms įveikti, jos privalo būti laikinos ir mes tai turime įsisąmoninti nuo pat pradžių, kad jokių būdų jos negali tapti amžinomis. Gali atsirasti tokių pagundų, įteisinti tai, kas buvo priimta krizės sąlygomis, sakant, kad žiūrėkit, čia va, visai gerai, daugiau pinigų tam, anam. Taip negali būti, nes tokiu būdu mes tiesiog niekada nesumažinsime to biudžeto deficito ateityje. Štai kodėl tikiuosi, kad šitas biudžeto deficitas bus priimtino lygio ir kad mes vis dėlto galėsime patvirtinti 2021 metų biudžetą laiku, nesimdami kažkokių kraštutinių priemonių ir dabartinėmis aplinkybėmis turbūt kalbėti apie 1/12 ar biudžeto vetavimą. Nu, tikrai būtų labai sudėtinga ir tikrai niekas iš to nelaimėtų. Mažai kas turbūt tikėjosi, kad kas 1/4 euras išleistas iš biudžeto bus pasiskolintas kitais metais, bet turbūt situacija tai diktuoja. Bet kalbant apie bendresnę ekonominę padėtį, jūs pats daug metų rengiate makroekonominės apžvalgas, metus, kelis į priekį. Finansų ministerija ir Lietuvos bankas jau blogina prognozes kitiems metams. Atsižvelgiant į tai, kas vyksta, mirtingumas, bendra nuotaika, sustabdyti daugelis verslų. Kaip jūs matot kitus metus? Aš manau, kad
tai bus tikrai labai sudėtingi metai, nes tai, ką mes patyrime per pirmąją pandemijos bangą, vis dėlto buvo trumpas efektas, su kuriuo mūsų verslas susidorojo pakankamai sėkmingai. Ir čia aš kalbu tiek apie eksporto verslą, tiek apie vidaus rinką, kuri tikrai galėjo susitraukti labiau, bet kai kurie sektoriai laimėjo net iš to, kad pavyzdžiui žmonės vietoje to, kad keliautų kažkur tai svetur, plačiau naudojamasi turizmo vietos rinkoje galimybėmis ir atrado iš naujo Lietuvą ir grožėjosi ją. Šį kartą pandemijos poveikis bus kur kas labiau apčiuopiamas, nes pirmą, mes turime tikrai labai ženklius pokyčius eksporto rinkose. Tai yra tose, į kurias mes vežame savo prekes ir teikiame paslaugas. Antra, mes turime tikrai patį krizės, medicininės krizės arba pandemijos mastą kur kas didesnį. Reiškia, turėsime didesnės įtakos ir mūsų vidaus rinkoje, tai gali atsiliepti mūsų žmonių pajamoms, nedarbo lygiui ir taip toliau. Iš esmės jau atsiliepia, mes kalbame apie dabartį. Tai mes privalome būti pasiruošę tikrai gyventi tokiomis ypatingomis aplinkybėmis. Ir čia turbūt solidarumo, tiek valdžios ir visuomenės solidarumo, tiek atskirų gyventojų grupių, tiek net ir verslo ir samdomųjų darbuotojų solidarumo reikėtų kur kas labiau. Štai kodėl aš manau, kad valdžia turi pradėti pirmiausia nuo to, kad rodytų pati pavyzdį, kaip gali solidariai valdančioji koalicija, opozicija, prezidentas ir kitos institucijos spręsti klausimus. Nešpilkuojant vienas kitą, nemėginant pašiepti, nemėginant aiškinti, kaip anksčiau viskas buvo gerai, o dabar viskas yra blogai, arba atvirkščiai kaltinant, kad viskas buvo blogai, o štai dabar mes darome tai, kas yra privaloma daryti. Tiesiog tai niekur neveda, nes tai yra nelabai konstruktyvus dialogas, vietoje to mes turėtume susėsti prie bendro stalo ir sakyti, žiūrėkite, šitie žingsniai yra absoliučiai būtini ir baikime vienas kitam kaišyti kojas. Tiek, kiek tai priklausys nuo manęs, aš tikrai stengsiuosi šitą politinės kultūros elementą dėkti Lietuvos visuomenėje. Ar tai pavyks man vienam, aš manau, kad tikrai man reikia pagalbos ir iš mūsų žmonių, kad mūsų žmonės taip pat keltų šituos klausimus visų aktualumu, nes priešingų atveju toliau gyvensime susipriešinimo visuomenėje, o tai dabar būtų tiesiog pernelyg didelė prabanga. Jūs pats tikite, kad galėtumėte sutarti ar moderuoti politinių partijų susitarimą tokiame formate? Žiūrėkit, tokie sprendimai ir tokie ištraukiam juos iš politinės kovos, nes juos reikia daryti politinėje kovoje, jų nenaudojam. Galėtų būti toks susitarimas, kaip egzistuoja dėl gynybos, tarkim, ar kitų temų? Tai, kai kurius kitų susitarimo pavyzdžių mes turime, pavyzdžiui, regionų forume nusprendėme, kad regionų savarankiškumas, finansinė atsakomybė turi didėti ir po tuo dokumentu arba memorandumu pasirašė visų partijų lyderiai, praktiškai visų, kurios yra parlamente. Aš matau opozicijos atstovų, konkrečiai pono Karbauskio kreipimasi, kuris taip pat sako, kad žiūrėkite, politinės partijos išnaudojo savo susitarimo galimybės, galbūt tikrai prezidentas galėtų imtis tos atsakomybės suvienyti arba sutaikyti partijas bent kažkuriam tai laikotarpiui. Žinau, kad dabar turbūt eilė skeptikų žiūri ir sako, nu kaip tu čia sutaikysi tai, kas yra nesutaikoma, ar ne? Ponas Landsbergis niekada nesėdės prie vieno stalo su ponu Karbauskiu. Tai ir nereikia, galbūt tam yra Teams konkurencijos. Niekas ir negali išjungti, negali čia paspausti klavišo ir išjungti šitos konkurencijos. Bet suvokiant, kokioje situacijoje esame atsidūrę ir kad tai tikrai yra unikali situacija, na, turėtumėme lygiai taip pat suvokti, kad ir ta politinė konkurencija dabartinėmis sąlygomis turėtų įgyti tam tikras kitokias formas, ne tokias destruktyves ir ne tokias, na, sėdėjimo apkasose ir mėtymo vienas kita akmenimis formas. Tikrai šito sau dabar negalime leisti. Tai, žinoma, apeliuosiu į visas partijas. Labai glaudžiai dirbame su vyriausybe. Štai ir šiandien pateikiau tam tikrą pasiūlymą premjerei dėl sveikatos įstaigų pavaldumo. Svarstysime, ką galime nuveikti šitoje srityje, kad mūsų vis dėlto sveikatos tinklas būtų panaudojamas optimaliau.
tikrai nereikia baimintis, nieko čia neketiname uždarinėti, tiesiog norime, kad tolygus krūvio pasiskirstimas arba įtampų pasiskirstimas būtų jaučiamas ir regioniniu mastu, nes kai kur turime tikrai labai didžiulės įtampas. Dirbame kartu, tikrai pamiršome bet kokius konkurencijos elementus, nes šiuo metu tai yra tikrai antraeilės reikšmės dalykai ir tikiuosi, kad tai mums padės išeiti iš tos labai sudėtingos situacijos, kurioje esame atsidūrę. Pone prezidente, ačiū Jums už pokalbį. Ačiū Jums. Ačiū žiūrėjusiems, tai buvo Delfi dėmesio centre. Iki malonaus.